Virtualioji valanda. Taigi mes grįžtam į studiją, tęsiam aktualią valandą. Daugybė verslininkų, šiandieninių verslininkų savo verslus pradeda dar mokyklos suole. Ta galima pasakyti ir apie Facebooko, į kurį Zuckerbergą, kuris sukūrė Facebooką, na, pradėjo kurti Facebooką nuo 14 metų, Apple'ui, kuriejas yra daugybė kitų vakarų verslininkų, kurie pradėjo kažką veikti, kažką kurt nuo mokyklos ir tapo labai sėkmingais. Vienas iš tokių verslininkų, kuris čia mes įsiaiškinom ir jau mokykloj bandė kai ką daryt, Ilja Laurs, jis Gedžeri kuries, vienas matyt žinomiausių globaliai lietuvių verslininkų vakaruose. Sveiki, Ilja, malonu, kad užsukot į mūsų studiją. Sveiki, gyvi. Tie, kas norėtų prie mūsų Tiesa, Ilja atnešė porą savo knygų Verslas naujai. Mes gal jas praloškime klausytojams. Praloškim kokį nors klausimą. Čia staigiai tai per keletą minučių bandėm sumesti kokį įdomų klausimą. Tai gal, žinot, tas įdomus klausimas būtų toks. Kas nori laimėti Ilja knygą ir beje su autografu, paprašysim, kad Ilja ir pasirašytų ant knygos, būtų toks klausimas, kiek procentų Ilja skaitytojų jis pasidarė apklausą tų žmonių, kurie perskaitė knygą ir jiems uždavė paprastą klausimą, ar norėtumėt pradėti savo verslą. Tie žmonės, kurie skaitė šitą knygą, koks procentas jų, na, gali tiksliai, gali tapyti, tikrai pasakyti, manau, kad vieną kitą procento paklaidą mes atleisim, kiek procentas tų žmonių pasakė, kad jie norėtų per artimiausius metus ar bent kada nors padaryti savo verslą. Jeigu pataikysit, galit ir dar klausimą, ar ją užduot, prašom, skambinkit 2431-431 studijos telefonas Vilniuje. Ir, na, šiandien kažkaip apie mokyklą daug kalbama ir aišku, jūs esat verslininkas, tai sakykim, per tą verslo kampą į mokyklą galit pažiūrėt. Kaip jums atrodo, į pakankamą jūgdo, sakykim, žmonės tokius kaip jūs? Na, žinote, iš tikrųjų mokykla dabar žiūrėti labai yra įdomu, nes mano galva aplamai vaidmuo mokslo visuomeniai ir koncepcija mokslo labai stipriai keičiasi. Jeigu kažkada esi žinios, kur išmokai gali iš tikrųjų pritaikyti gyvenime, tai dabar patirtis rodo ypač naujose technologijose, tos žinios išmokytos mokykloje ir universitete, kai pradedi darbą, jau yra pasenusios. Aš pamenu, jums priklauso tokie žodžiai, kad universitetas man davė 5% žinių. 5, kur realiai taikai gyvenime teisingai. Kitai žodžiai, ką aš noriu pasakyti, kad šiais laikais iš tikrųjų sugebėjimas savarankiškai surasti informaciją, ją pritaikyti, suprasti, apdoroti ir pritaikyti, yra daug svarbesnis negu tos informacijos, sakysime, perdavimas ar tai mokykloje, ar tai universitete. Ir visų pirma, tai yra tiesiog dėl progreso, nes tuo metu, kai studentai baigia universitetą, labai daug žinių, 90%, jeigu tai išnekama apie technologijas. Paprieštarausiu, Google naudotis moka visi, bet verslininkais motivuotais tampa, na, tikrai toli gražu, ne visi matote, tie, kurie moka ieškoti informacijos. Matote, verslas irgi tai yra, gal iš tikrųjų, ateina žmogus prigimties. Ir irgi man labai čia įdomiai, kas vis dėlto pasakys, kaip žmonės manys, koks procentas nori tapti verslininkus. Aš pasidalinsiu tokį įžvalgą, kad kai aš šneku su studentais universitetuose, tai dažniausiai apie pusę studentų iš tikrųjų norėtų pradėti savo verslą. Kita pusė iš tikrųjų sako, man yra saugiau, ramiau, paprasčiau tiesiog dirbti samdomą darbą. Tai darau prielaidą, kad tai yra tiesiog žmogaus prigimtis, kad pusė žmonių nori kažką savo daryti, pusė tiesiog nori ramybės ten ateiti 6 valandą namo, nes užsiima kitais dalykais. Vėlgi negali pykti, tiesiog žmonės taip sudaryti. Va, taigi verslininkas, man atrodo, truputėlį yra iš prigimties, tiesiog tai turėtų traukti. Kažką daryti nuo savo, prisimti atsakomybę, kažką daryti savo pačiam ir panašiai. Ir aišku, tas tolerancija rizikos momentas, kuris yra labai svarbus, vienas labai svarbus momentas. To tipažo, jeigu yra dalis žmonių, kurie, na, toleruoja tikrai tokį atsargumą, saugumą daugiau, yra žmonių, kurie kaip tik eina į riziką ir, sakykim, čia matyt verslininkam. Aš tada dažnai paaiškinu, sakau, kad evoliucija reikėjo ir tų tipažų, nes kažkada dar labai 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 seniai, reiškia, vieni, kurie mėgdavo rizikuoti, tiesiog atrasdavo naują maistą, paragavus ten vieną kitą grybą, ar uoga, ar dar kažką tai, nes reikėjo evoliucija atrasti naujus maišto šaltinius, nes jeigu būtum pripratę prie vieno jisai dingtų, tai būtų per daug rizikinga, bet to pačiu reiškia tiesiog, kad išsaugoti nuo tokių eksperimentuotojų, evoliucija reikėjo ir palikti žmonių atsargių, nes paragaus naujovėse jisai gali būti arba valgomas, arba nevalgomas. Mes klausytoje turim ilgoką jau įprivertę lukterti. Labą vakarą. Ausinės. Taip. Jūs eteryje. Taip. Gali spėti. Aš manau, kad po knygos knyga turėjo motyvuoti ir ne kurti, tai aš manau, kad būtų 70-90.
O kadangi knygą perskaitėte, 90. 90. Užskaito milijoną, kaip jūs dabar spręskit, komisijos pirmininkas, knyga jūsų? Nu, manau užskaitom, vien už kantrybę, iš tikrųjų procentas yra 98%. Tų žmonių, kurie sudalyvavo apklausoje, perskaitė knygą, juos taip įkvėpė Ilja, kad jie nusprendė imti savo verslo 98%, įsivaizduojat? Oho. Gal šiaip norit pasidalinti kokią nors įžvalgą, ką galvojat apie mūsų švietimą, jis pakankamai jūgdo verslumą ar ne? Tenka sutikti su tais, kurie sako, kad ne, neūgdo. Kodėl taip pesimistiškai? Ko trūksta? Žinau, mažu mažiausiai kūrybiškumo turbūt, elementariai. Kūrybiškumas čia esminis dalykas. Na, aš žinau, trasmenė esminis, bet mažu mažiausiai. O taip, tai tokiais sraigteliais labai ruošia, aš manyčiau. Bent jau vidurinėse. Aišku, dėkui jums. Sraigteliais ruošia žmonės vidurinės mokyklos. Ar čia yra, jūs vis tiek vakarus pamatęs, ar čia yra globalinė problema švietimo sistemo, ar pavyzdžiui, na, jungtinėse valstijose, sakykime, labiau kūrybiškiau ugdo jaunus žmonės, Vokietijoje, gal kaip tik ten, sakykime, daugiau tas kolektyvo primatas, ne individualizmas dominuoja. Gal šiandien du komentaro sauliausiu pasakyti, pirmas dalykas, tai tik tai tikrai ir nėra tik tai Lietuvos problema. Tikrai ne. Ir tai irgi truputėlį siejasi su to, ką pasakiau anksčiau. Man atrodo, kad tiesiog prigimtis esmė mokslo keičiasi stipriai. Jeigu anksčiau mums duodavo žinias ir mus tai iš tikrųjų gyvenime mes tiesiog taikytėjom tam žinias, tai iš tikrųjų reikėjo tiesiog mechaniškai kažką išmokti pakartoti. Dabar viskas keičiasi taip greitai, kad tokio proceso nebepakanka. Mums reikia iš esmės keisti tą sistemą, tiesiog mokyti žmonės savarankiškai, ieškoti informacijos, būti kūrybiškai, nes jeigu jie patys nesuras informacijos, tai joks universitetas, jokia mokykla tau jos neduos. Vienas dalykas. Antras dalykas, vis dėlto norėčiau truputėlį gal pasididžiuoti Lietuvą, nes iš tikrųjų man teko studijuoti ilgą laiką ne tik Lietuvoje, bet ir Amerikoje. Ir pasakysiu, kad bent jau man, iš mano požiūrio taško pasirodė, kad Amerikos sistema yra daug daugiau mechaniška, būtent orientuota į prisiminimą tam tikrų faktų. Ir tai pagrįsta tiesiog labai prastų dalykų. Amerikiečiai yra labai praktiški ir labai preciziški. Ir tiesiog daryti testus, kur yra multiple choice, reiškia atsakymai, A, B, C, D, reiškia Napoleonas gimė tokiais metais 1, 2, 3, 4, jiem yra daug efektyviau, paprasčiau, kyla mažiau, sakysime, įvairių traktavimų, negu pas mus yra sukur kūrybinį rašinėlį, reiškia, papasakok ten Napoleono vaidmenį istoriją ir panašiai, nes A, tai reikalauja tam tikro, sakysime, didesnio darbo iš mokytojo, įvertinti, sakysime, 30 rašinėlių, vietoj to tiesiog, kad pagal šabloną patiprinti 30 testų. Įmanoma taip pamatuoti kūrybiškumą, tokį, sakykime, sunkiai objektivizuojamą dalyką. Tai va, tai ką aš ir noriu pasakyti, kad dėl to, kad amerikietiška sistema orientuota būtent į kiekį, reiškia, kad vienam mokytojui tektų kuo mažiau darbo, kuo tai būtų tas procesas našesnis, jie neišvengiamai, reiškia, prieina prie tos testų sistemos, kur viską iš esmės norima aprašyti labai standartizuotais šabloniniais, reiškia, atsakymais. A, B, C, D, A, B, C, D ir taip toliau. Reiškia, pas mus, bent jau mano laiku, būdavo kitaip. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, ta pati istorija, tai vietoj tiesiog, kad prisiminti tam tikrą faktą, tau reikia iš tikrųjų parašyti vos nerašinėlį. Paaiškink, reiškia, kodėl, reiškia, jo gailą norėjo būtent padaryti taip arba kitaip. Taigi, pirmas dalykas, antras dalykas, amerikiečiai labai toleruoja preciziškumą. Reiškia, kaip žinote, reiškia, truputėlį dėl neteisingų požiūrių į vieną kitą mokinį, mokytojai gali ir užteisti. Taigi, vienintelis objektyvus modelis, kur gali pasakyti, kad čia negalime ginčytis, pažymys yra 93% ir taškas, ne 60, ne 95, tai yra testas, nes tai yra objektyvu. Ir amerikiečiai iš tikrųjų intuityviai vengia tokių, sakysime, dviprasmiškų, sakysime, situacijų, kur mokytojas gali savo nuožiūrą pasakyti, nu, žinai, aš manau, kad šitas mokinys yra daugiau kūrybiškas, dėl to jis vertas ten 95, o kitas yra mažiau kūrybiškas, vertas 70. Jie to vengia, nes labai paprastai, reiškia, tada ateina klausimas iš tėvų, o kodėl, pagal ką vertinat, kad mano ten sūnus vertas 73. Reiškia, iš tikrųjų, aš manau, kad 90 ir panašiai, jie to vengia. Taigi, norisi vis dėlto pasidžiaugti, kad bent jau mano laikais pas mus būdavo kitaip ir tą labai vertinu. Gerai, po pertraukos mes sugrįšim, ko reikia mūsų visuomenei, ko reikia mūsų švietimo sistemai, kad mes turėtum daugiau tokių kaip Zuckerbergas ar Stevenas Jobsas, žmonių, kurie nuo mokyklos suolo pradeda savo verslą, imasi savo verslą, imasi atsakomybės, imasi rizikos. Jūs klausotės Žinių radijo. Aktualioji valanda.
Mes grįžtame į studiją ir tęsiam pokalbį su verslininku Gedžeriu, kurie Julia Laurs. Ir kalbamės apie tai, ko reikia, kad Lietuvos švietimas, Lietuvos mokykla ugdytų daugiau tokių verslininkų kaip Ilja ar Zuckerbergas, ar Apple įkūrėjas, ar daugelis kitų žmonių, kurie savo verslus pradėjo dar mokyklos suole. Ir turim klausytojo klausimą ar nuomonę. Labą vakarą. Sveiki. Jūs eteryje. Vitalis, aš einu, norėčiau klausimą, kad jūs užduoti. Ar nemanau, Ilja, kad mūsų švietimas vis dar turi sovietinį tokį atgarsį, kur žmogus baigęs mokyklą, įsigijęs kažkokią profesiją, paskui visą gyvenimą ir dirba ten tą profesiją taip varganai ir ilgai ir nuobodžiai. Čia, manot, iš sovietinio paveldėtas, sakykime, toks dalykas. Nu, kai žmogus ten gamyklo dirba visą gyvenimą ten ir viską. Aišku, ačiū, Vitalijau, dėkui jums. Prieš atsakydamas dar, aš čia paklausiau taip netikėtai, sakė, dar bagažinį keletą knygų, jie turi, tai mes jas pasiūliau, kad praloštumėm, jeigu, bet sugalvojom daryti taip, kad tie, kas pasiūlytų gerą idėją, ko reikia Lietuvos švietimui, rašykit mums aktualioji valanda prie komentarų, arba paskambinkit 243-1431 su gera idėja, su geru pasiūlymu, sakykim, laukiam klausytojų, ne su kritika, ne su suktais klausimais. Geru pasiūlymu švietimo sistemai, ne? Ir aišku, šaliai čia būtų kontribucija į Respubliką mūsų. Jeigu tikrai gera mintis, tai ji gal užsikabintų ir tų klausytojų, kurie už tą sistemą atsakingi galvose. Ilja, tai dėl sovietmečio klausimas. Jo, tai iš tikrųjų, manau, reikėtų išskaldyti mokslus į dvi kryptis. Tai yra viena tokia fundamentaliai mokslai kaip fizika, kaip, reiškia, medicina, mano vertinimu, tai yra pakankamai stiprios netgi pasaulinio kontekste. Ir jeigu paimti tokias tradiciškai vakarietiškas kryptis, kaip rinkodara, pardavimai, verslas ir panašiai, tai mančiau, čia tokį paveldą turime. Ir iš tikrųjų, sakysime, tų žinių šių laikiškų dabartinių teisingų nėra labai daug. Iš kitos pusės, kaip sakoma, negali pykti, nes mūsų verslo verslingumui rinkos ekonomikai yra 20 metų, per tokį laiką tikėtis, kad naujos žinios ateis, reiškia, į universitetą, pateks į vadovėlius, į dėstymo programas, reiškia, kad išauks kartas dėstytojų, kurie supranta, ką dėstų ir tai pradės dėstyti, tai yra tiesiog per trumpas laikotarpis. Tai ką aš visada sakau, kad iš tikrųjų, orientuodamasis į tas, reiškia, fundamentinės šakas, tikrai galima Lietuvai daug ką pasiekti ir daug ką išmokti. O, reiškia, kas liečia tų naujesnių šakų, kur tradiciškai mes tiesiog kol kas bent jau neturim labai stiprių žinių, tai, sakysime, važinėjimas užsienį, gilimas tenai, gavimas praktikos kompanijose yra labai geras kelias. Bet vėlgi, tą patį pasakius, grįžtu truputėlį prie antros dalies klausimą, iš tikrųjų, ką daryti žmogui, kurį tiesiog išmokino ten daryti kažką taip ar ne kitaip, ir ar jam iš tikrųjų visą savo gyvenimą praleisti gamykloje, nes jisai tik tai tą težino, pasakysiu iš karto čia iš gyvenimo pastebėjimo, kad kiek man teko matyti žmonių aplinkui. Didžioji dauguma A iš tikrųjų nedirba tą darbą, kurią mokėsi. Vėlgi, sėkmingiausiai mano partneriai, verslininkai, investuotojai, reiškia kolegos, kur užsiima pardavimus ir panašiai, dažniausiai aš matau, kad vis dėlto jie nepasirenka tą darbo sritį, kur jie mokėsi. Pavyzdžiui, mūsų pardavimo vadas vienu metu pardavinėjo keltų bilietus ir panašiai, knygas kažkada esi pardavinėjo, dabar užsiima informacinių technologijų pardavimui. Esu matęs sėkmingų labai architektų, kurie darė, sakysime, labai sėkmės investicijas. Ir prie jau galiausiai išvada, kad iš tikrųjų mes turime tokį visiškai neišsiekiamą žinių šaltinį. Kaip internetas, jeigu tau iš tikrųjų yra labai įdomi kokia nors rytis, niekas tau netrukdo tiesiog savarankiškai surasti, suguglinti, suprasti. Ir pasiekti aukštą kompetenciją, sakykime, aukštą lygį toj srity, bet būtent. Klausytojas mums paskambino, gal su komentaru, kiek žinau, ar gera idėja. Sveiki. Labą dieną. Sveiki. Sveiki, mano vardas Viktoras, dėl komentaro. Taip. Aš kažkaip pagalvojau, kad iš tikrųjų čia kaip ir globalu, lyg ir Lietuvoje reikėtų visiems daugiau galbūt, kaip sakyt, mokyti tai, kad kiekvienas turi kurti verslą, nes dabar visi dažniausiai komentuoja, kad svarbu dabar gauti gerą darbą, bet nesusikurti savo gerovę. Tai čia aš manau, nuo mokyklos pradžios turėtų aiškinti, kad kiekvienas esam savo likimo kalvis ir tuom galbūt kažkas pasikeistų. Aiškinti, tiesiog ugdyti savarankišką asmenybę labiau, sakykime, kad kiekvienas atsako už tai, jūs manot per šitą kryptį, sakykime, reikėtų eiti? Manau, nes iš tikrųjų dažniausiai komentaras tiek iš tėvų, kadangi vis tiek dar nuo mūsų tą vidurinioji amžiaus dalis buvo sovietinio auklėjimo, visi kalba, kad svarbu susirasti gerą darbą, bet nesusikurti savo gerovę.
O čia toks, sakykime, yra, nu, kaip ir mentaliteto pasikeitimas, tam matyt reikėtų irgi laiko kažkiek. Aišku, dėkui. Jūsų tokia, sakykime, būtų idėja, tokia mintis, to reikia, bet tik tai nepadėkit dar ragelio mano kolegijai, palikit savo telefoną, mes po laidos pamėginsim apsvarstyti. Labai, manau, yra teisinga kryptis. Nes iš tikrųjų pasisakysiu, kad toj pačioj Amerikoje yra visada sakome, kad niekas tau gyvenime nieko nėra skolingas. Nei darbdavys, nei valstybė, nei draudikas, nieko. Arba tu pats padarai savo gerovę, arba niekas už tai to nepadaro. Ten truputėlį turi kitą prasmę, nes Amerika yra tokia liberali šalis, kad realiai, pavyzdžiui, jeigu tu nedirbi, tai tu rizikuoji ten baigti po tiltu be socialinio draudimo, be medicinos, tai yra pertiklinai. Bet manyčiau tokia nuostata, kad iš tikrųjų gyvenime nei valstybė, nei darbdavys, nei seneliai, nei tėvai tau nėra skolingi, arba tu susikuri savo gerovę pats, arba nebūtinai tu gerai gyvensi, manyčiau, ta nuostata yra labai gyvenime svarbi. Ir iš tikrųjų tenka labai daug matyti aplinkinių žmonių, kurie tiesiog tikisi, kad kažkas už juos kažką padarys. Ir tarp kitko čia vėlgi nėra Lietuvos problema. Skaičiau tokį labai įdomų straipsnį, kad Vokietijoje yra dabartinės kartos problema tame, kad prieš tai buvusi karta po antrojo pasaulinio karo susikūrė labai daug gerovės. Tai yra, reiškia, namų pasistatė, banko sąskaitoje prikaupė ir panašiai. Ir dabartiniai kartai nėra motivacijos dirbti. Jie žino, kad tėvai turi banko sąskaitą, kad jie paveldės ten namą, kad jie paveldės vilą, kad jiem iš tikrųjų nėra dirbti ir nėra gyvenimo motivacijos. Tai jie tiesiog laukia, kad kažkas už juos ateis, atneš, padarys ir panašiai. Lietuvai labai dažnai tenka, sakysime, išgirsti tokią nuomonę, kad, reiškia, valstybė man privalo, darbdavys man privalo, reiškia, ir panašiai. Aplamai manyčiau išmogus grinai požiūrio taško, nuostata, kad aš turiu iš tikrųjų pasirūpinti gyvenime visko pats, jeigu kažkas padės puikiai, bet jeigu nepadės, tai aš privalau tai padaryti pats, yra esminė dalykas. Ir tai kaip supratau, Viktorui vieną knygą užrašysiu. Nu, dabar bandau prisiminti, kiek didelė mano bagažinė. Nu, nedaug laiko iki laidos pabaigos. Puikiai, labai, labai mielai iš tokį įrašą. Mašinas gal nepralošim. Klausytojas dar vienas prisiskambino. Labą vakarą. Labą vakarą. Jūs eteryje. Taip, vat aš klausiausi ir dabar dar norėčiau pridurti arba netgi paklausti to pačio pono Ilja, ar nemano, kad kažkoks tai turėtų būti ar sukurtas, ar įsteigtas vėlgi jūsų tokių asmenų stiprių rinkoje kaip fondas, nes pastebėjau tokį dalyką, kad tarkim, asmuo turintis idėją ar kažkokią mintį susiduria su pradiniam investicijom, o pasižiūrėjus mūsų bankų sąlygas ir tų kreditų unijų ar dar toliau, nu tai yra iš esmės nerealu, nes aš pažįstu jaunų, tame tarpe ir pats tokia situacija jaunų, kurie netgi mokyklos pradžioj turi idėją, kažko tai stengiasi, bet nu, sutikim, kad negali, tarkim, ar ten patalpų ar įrangos nusipirkti išsitraukęs iš kišenės tų, nes vėlgi grįžtam prie to pačio, aš taip manau, kad mūsų švietimas yra lygiai taip pat ir mokytojai, tie vargšai nedagaunantis atlyginimų ir jiems yra vėlgi geras darbas, kaip čia buvo minėta, ateiti, atbudėti ar ten atmokyti ir išeiti namo ramiai. Jo, puikus klausimas. Tikrai knygą dar vieną reikėtų tam klausimą duoti. Tik bet nepadėkit ragelio, dar kolegijai Manolgai pasakykit numerį, nes aš paskui čia nesugaudysiu visų tų nugalėtų. Jo, pasakysiu, kad ne tik reikia tokio fondo, bet ta kryptim, tiek aš asmeniškai, tiek mano pažįstami verslininkai Lietuvoje jau dirba. Kol kas tai yra tokie gal pavieniai darbai, žiūrimai atskiras komandas, sakysime, atskiras grupės studentų ar tai jaunolių. Galiu pasigirti, kad jau Lietuvoje šiemet suinvestavęs į tris tokias kompanijas, palikęs apie 6 milijonus litų grinai Lietuvoje jaunom kompanijom, kad kurti ir realizuoti savo idėją ir ketinu tą daryti dar daugiau. Taigi, sakysime, tikėtis naujienų apie netgi gal tokio formalesnio, didesnio fondo atsiradimą, tiek pavienės atskiras kompanijas ir komandas ir jaunolius, kurie iš tikrųjų gauna paramą, finansavimą, patarimą, reiškia patalpas, kuo dar trūksta tų idėjų realizavimą, tikrai bus. Ir vėlgi, tą, sakysime, netgi galiu pasigirti, kad darau netgi ne tiek, sakysime, iš kažkokių tai labdarus tikslų, bet to, kad nuoširdžiai tikiu to, kad iš tikrųjų Lietuvoje yra pagrindas, yra gerų idėjų, yra potencialas. Ir aš dar pridurčiau, jūs dažnai kartojate tą Skype'o precedentą, kuomet, sakykime, sėkmingi žmonės, jie turi labai didelį motyvacinį tą momentą įkvėpinti žmonėm, kurie yra, tas be abejo yra, bet užveda. Motyvacinis momentas gali būti, sakysim, pas vieną kitą verslininką, bet tai nebūtinai tampa sistema. Iš tikrųjų, žiūrime tą patį silicio slėnį, tai labai didelis sėkmės istorijų kiekis, iš tikrųjų priklauso nuo to, kad visa ekosistema yra išdirbta ir kad yra įrodyta, kad privatos pinigai, investiciniai pinigai duoda labai stiprią grąžą. Kitai žodžiai,
kartais tai sukasi ne dėl to, kad tiesiog vienas ar kitas verslininkas turi ten emocijų, sentimentų ir tiesiog nori padėti visuomeniai, bet dėl to, kad modelis savarankiškai pasiteisina kaip investicinis modelis. Taigi, nuoširdžiai tikiu, kad Lietuvoje tai pasiteisins ne tik dėl to, kad norisi ateities ir, sakysime, daugiau verslininkų, daugiau idėjų, bet ir dėl to, kad tai yra investicinio požiūrio, tai yra labai sėkminga veikla, tą nuoširdžiai tikiu. Tai ačiū Jums. Manau, kad smarkiai Jūsų čia nenuskurdinom, tris knygas beras pralašėt šiandien. Jeigu mašiną pažadat net nepralašinėti, tai tada galim tęsti. Jau viskas, kitam sykiai mašiną pasilikim. Ilja Laurs atvykęs buvo Gedžeri, kuriesi mūsų tiesioginė studija. Mes čia kalbėjom apie verslą, apie mokyklą, kažkaip apjungiam šitas temas, jos be galo svarbios visuomeniai. Ačiū, kad apsilankot vis. Tai, ačiū, Aurimai, kai kviečia, tikrai smagu. Ir iki kitų susitikimų. Iki. Klausotės žinių radio.